Vaikams šokdami, palėtumėme iki jo. Vaik pas šovą, non, jie ten pamėlą. Mane vala, šom kem piek napo. Šom, šom, ina konstel vojton, šom zapo. Emras lantysi, emras lantysi. Mane vala, šom vori foto. Vadžet mono škod dam iškaitėsi se kaposi šatme vyti, atšeta šokika bo bandierin. I mazai got. Banderės padvykė, ką viepiai banderėt mėsė ort. Maraslan, maraslan. Mėlėjo lamo kančarus išt. Dome marūnin ją, pepštėlin ją. Maraslan, fartėkėm lėzvenėt į bašką. Atkuituot, kui ta baša mara buvo aslan. Čia me buvo maraslan. Mėlėjo la, lėtas pasna karkona, karkon lėta. Aslan, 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 aslan. Škam škod bai aslan, duot me lėsimo kančarus išt. Aslan, aslan. Gairėt aslan, gairėt. Čia me buvo aslan. Čia me buvo. Šiom me kem marūkį dvyrą. Šiom, šiom, šiom. Dėšo balečioinės, kaikė. Vėlį valą aslan, yra fundita čia per lėzį pėtėje. Vėlį menėlės šiom aslan. Aš ką pas pat buvo. Aslan, šom špėtka kako. Jo ventietė padešame ptėlą nepėdyną. Kai kam šoktėmi. Palėtmėmi, jo. Aslanin bandelpėmėmų. Meri, alako.